modemanoje vietoje su nauju apšvietimu, noriu pradėti kažką tais naujo, tai būtų tokia kaip ir rubrika, keletas serijų filmukų, kiek dar jų bus, nežinau, kurių metu kalbėsiu apie dekoratyvinės kosmetikos kompanijos, kurios gamina puikius gaminius, tačiau dėl kažkokių vienokių ar kitokių priežasčių apie juos yra tikrai labai mažai kalbama. O iš tikrųjų yra tai yra labai puikus gaminiai, kuriuos drąsiai rekomenduoju tiek savo draugams, tiek jums išmėginti. Ir šiandien jau kaip tikriausiai supratote iš filmuko pavadinimo, aš kalbėsiu apie Manhattan dekoratyvinę kosmetiką, kurią jūs tikriausiai visi puikiai žinote, ją matote mūsų parduotuvėse, tačiau na tikrai nežinau, kodėl apie būtent šios kompanijos gaminius yra labai mažai kalbama ir man dėl to yra labai keista, nes jeigu manęs kas nors paprašytų patarti kažkokio produkto, kas būtent liečia išsilaikymą, tai iš visą laiką tą žmogų nukreipčiau prie Manhattan stendo, nes manau, jie gamino pačius puikiausius gaminius, kurie yra būtent skirti tokiam ilgalaikiui efektui išgauti. Pradėti noriu nuo daikto, kurio iš tikrųjų jau nebeturiu, aš jį išmečiau ir tai būtų vandeniui atsparus dušas, kuris nors tokia mėlynoj pakuotė, jeigu rasiu internete kažkur tais įdėsiu nuotrauką, kaip jis jį atrodo. Ir iš visų mano išmėgintų vandenį atsparių dušų, tai šitas buvo pats nerealiausias. Jisai niekada gyvenime netipė, netrupėjo, labai gražiai dažė, na, buvo tiesiog pats pačiausias. Ir iš tikrųjų aš vandenį atsparų tušą naudoju labai retai. Šitas pas mane gulėjo naudojamas retkarčiais apie 2-3 metrus, man atrodo, ir neįsikio su jo neturėjau problemų. Tiesiog jau po tiek laiko, kadangi jis buvo toksai senas, aš nusprendžiau jį išmesti ir išmečiau, bet su pačiu produktu, jo kokybė, tai niekada neturėjau jokių problemų. Ir tikrai neatsimenu, esu turėjusi geresnį vandenį atsparų tušą. Kadangi jau kalbame apie akis, tai noriu pakalbėti apie šešėlius jau. Ir tai yra pats mėgstamiausias mano dalykas ilgai išliekančiam makiažui, tai yra būtent jų tokie skaisti šešėliai. Ir aš turiu tris spalvas, su žalia ir mėlyna, jeigu matėt, nežinot, paliksiu nuorodą pačioje, aš kuriu vieną iš savo Halloween'o įvaizdžių, tai visas tas makiažas buvo atliktas būtent štai šiais šešėliais, kuriuos aš panaudoju ir pravedimui, ir akims, ir netgi kaip lūpdažiams. Na, toksai tikrai labai daugio funkcinis dalykėlis. Ne dabar dėl to, jie yra tokie nuostabūs. Ogi todėl, kad jie yra skisti, užtapus ant voko, kol jie nesudžiuvo, galima jį išsklaidyti ir, na, reguliuoti taip tą intensyvumą. Jeigu nori su tokios labai ryškios spalvos, tai tiesiog užtepti, palaukti kol sudžius ir gražiai išsklaidyti, na, kraštukus tarp spalvų perėjimų, nes, na, suprantu tikriausiai, kad vieną mėlyną ant voko, nu, netrodys gražiai. Taip pat, ir dar vienas puikus dalykėlis, kaip galima juos naudoti, kad kol šie šešėliai nesudžiuvo ir yra tokie minkšti ir lipnus ant akies, ant jų galima ant viršaus dėti paprastą šešėlį ir jau patikėti, tada išsilaikymas, na, man, aš šiuos šešėlius netgi priskirčiau kategoriją irgi vandeniui atskuriems, nes kiek man teko juos nešioti ir mėginti ir paskui valytis nuo savęs, tai, na, tai yra rimtas dalykas, į kurį tikrai verta atkreipti dėmesį ir dar padarysiu jums kelis, turiu viso, pasirodo viso turiu 4 skirtingas spalvas ir pamėginsiu padaryti jums jų swatches. Tai kokia graži, balta, švytinti 29A Get Glam spalva. Kita būtų tokia nude, kreminė, ir tai yra pirma spalva, Light Luxury. Na, matote, tikrai intensyvios ir man atrodo, gal net jas galima dar ir vadinti tomis metalik spalvomis, kurios šiuo metu, kaip žinote, ant bangos. O ne, šitas mano pačiu, bet šitas labai senas ir aš turiu atsarginį. Su būtent štai šiuo šešėliu dariau ir tą savo žalį efeją ir dabar, kai į mūno šonų žiūrusi, baigėsi. Baigėsi. Kodėl? Na, mėginsiu šitą dalykėlį atgyvinti dar su Inglot Duraline lašiukais. Ir kaip matote ant rankos, jisai netaip labai stipriai švyti kaip kiti du atspalvis jų, na, toks
ta pabaiga, tas toks plisgėjimas visų turėtų būti vienodas, tiesiog jau šitas yra susenęs ir tai yra ketvirta spalva Queen's Green. Ir paskutinė ketvirta irgi buvo naudota feitai, negi ir šitas sudžiavo. O gal šitas nėra tokios blizgės jau. Seniai naudojau, nebelabai atsimenu. Žinot, ką mano nusišnekėjau dabar, kai užtepiu ir mėlyno, aš nemanau, kad žalia ir mėlyno turi blizgėti taip kaip pirmosios dvi spalvos, nes jos yra daugiau tokio aksominio išbaigtumo ir viskas su jom yra gerai. Inga, turiu prisipažinti, kad aš juos paskutinį kartą labai seniai naudojau ir pati neatsimenu, kad viskas turi būti. Tai metas susimti. Ir štai čia dušą galite matyti mėlyną, kuri yra spalva antra, Bohemian Blue. Taip pat aš dar turiu ir keletą tokių pravedimų, kuriuos lyginčiau su taip visų geidžiamais ir normais NYX akių pravedimais, nes būtent ir man jie ten turi tokias įdomesnės, ryškesnės spalvas ir jos yra tikrai labai pigmentuotas, su jomis pasidarysite man tikrai išraiškingą ir gražų akių pravedimą. Matot? Super, tobulai, ryški spalva, jokių dryželių, viskas intensyviai, na, kokį daugiau galima norėti. Ir tai nėra kažkas tai tokio, kur reikia, atrodo, iš po žemę išsikasti, kad nusipirkti ir įsigyti. Ir mano mėlyna yra, kokia spalva tai yra, žodžiu, nėra nuspalvos, tai sekantis pravedimas yra toksai bronzinis su rudas. Ir abu šie pravedimai yra su kietomis plunksnelėmis. Ir kurgi čia... Irgi štai matote yra. Jie tiesiog graži, ryški spalva. Na, mėlynas yra matinis. Šitas turi blizgėsio auksinio tokio savo viduje. Taigi, jeigu ieškote ryškaus akių pravedimo, tai jį taip pat galite rasti ir Manhattan stende. Prisiminiau, kad filmuko pradžioje pamiršau pasakyti tą tokį disclaimerį, kad visi produktai, kuriuos matote šiame video, yra mano pačios pirti. Manhattanas man niekada nieko nėra atsiuntęs ir jis neprašė mane šito filmuko filmuoti. Tiesiog iš tikrųjų aš labai mėgstu šitos gaminius, kuriuos rekomenduoju jums šiame filmuke ir noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad štai čia Lietuvoje mūsų parduotuvėse yra tikrai fainų dalykų, ką verta įsigyti, mėginti, naudoti. Ir dabar jau noriu dar pratesti su akių pravedimais, nes žirkelius iš šono ant savo staliuko pamačiau, kad aš turiu dar vieną, tai yra automatinis išsukamas pieštukas. Ir nebežinau, kur piešti. Čia pamėginsiu ir jisai irgi yra minkštutis, gražutis, ryškus. Kitaip tariant, toksai pieštukas vėlgi gali tapti puikiu makiažo akcentu. Ir spalva. Nepatikėsit, bet ir čia nekrandu spalvos. Na, nežinau, kur jie turėtų rašyti tą spalvą ir kas čia vyksta su juom, bet nėra spalvos. Dar vienas produktas akims, valėsa akims, ant akims, tai būtų štai toks pirštukas iš Manhattan, kurios spalva deep, kažkas brown 999W. Na, sudėtingai kažkaip čia. Taigi, puikus pieštukas tamsi plaukiams ir aš atsimenu labai ilgai vargau ir ieškojau tinkamo atspalvio ant tokių pieštuko savo antakiams, nes visi man buvo per sodri, per šilti, rudi ir būtent šitas man labai tiko ir patiko. Štai kaip jisai atrodo, tikiuosi matote. Šitas pieštukas jau turi savyje to tokio tinkamo pilkumo, purvinumo atspalvio, koks ir turėtų būti lietuvės mergaitės ant tokio atspalvio. Ir man liko 3 produktai lūpams, iš kurių yra vienas naujausi mano ir mylimiausias atradimo šiuo metu. Tai yra Manhattan lūpų pieštukas. Spalva jo. Vėlgi, kasgi čia su tom spalvom. Na, nežinau, kieno rasiu spalvas, paliksiu prašymį, nežinokit, tikrai jaučiu kaip gaištų laiką. Ir tai yra tiesiog toks rausvas, nude spalvos pieštukas, kuriuo galima puikiai paryškinti lūpų kontūrą ir jis puikiai atrodys, gražiai atrodys, ilgai laikysis. Ir jis yra toksai labai minkštutis ir labai smagiai tepusi. Iš tikrųjų, žinau, kad daug kas labai rekomenduoja Essence, na, tuos senesnius lūpų pieštukus, kai jie ten labai faini, bet iš tikrųjų, tai man jie, na, nepatinka, man jie tokie truputėlį per kiti. Nes produktai lūpumas, man norisi, kad, na, tiesiog taip minkštai, gražiai, švelniai,
užsiteptų kaip kad dar būtent štai šis pieštukas. Na, tikrai taip lengvai, minkštai. Kitaip tariant, šis pieštukas yra mano vasaros atradimas ir šiuo metu mano vienas mėgstamiausių kosmetikos gaminių. Apie kitą atradimą iš Manhattan lūpų skyriaus jau esu kalbėjusi praėjusių metų vasaros mėgstamiausiuose, kuomet gavau dovanų štai iš tokį tint lūpų blizgis, balzamą. Ir iš tikrųjų, kiek mėginau parduotuvėse, tokią didelę pigmentaciją turi tik tai ši spalva, kuri yra Red Talip. Ir ką aš noriu to pasakyti, tai tuom, kad iš pradžių tokio kaip ir, na, jau matosi, kad yra pakankamai gera pigmentacija. Esmė, kad kai pirmasis sluoksnis sudžiūna, galima tepti antrą, trečią kartą ir kuo daugiau sluoksnių, tuo intensyvesnė spalva. Ir tikrai labai laikosi gerai, net jeigu jau labai intensyviai valgoti ir nusivalgo jau tas blizgis, vis tiek į lūpas įsigeria ir laikosi toks, na, rausas pigmentas ir nėra tokio didelio skirtumo nuo lūpų krašto link lūpų vidurio, kad jūs ką tik suvalgyti savo lūpdažį. Ir kaip jau sakiau, atkreipti dėmesį noriu tik tais būtent į šitą spalvą, nes kitos spalvos man tokios ypatingos nepasirodė. Ir paskutinis dalykas, tai be abejo turi būti jų lūpdažis. Ir aš turiu iš Extreme Last and Intense Red raudoną be abejo atspalvį, kuris yra tikriausiai vienas pirmųjų mano kolekcijoje atsidūręs toks tikrai matinis, ilgai išliekantis ir ryškus lūpdažis, nes jį jau turiu tikrai seniai. Ir tuo metu dar nebuvo nei tokios didelės mados tų ryškių raudonų lūpdažių, nei tokio didelio pasirinkimo, tai šitas buvo man atgaiva siela, nes jisai tikrai ryškus, matinis, gražiai atrodo, spalva yra universali ir, na, tai vienas mano mėgstamiausių raudonų lūpdažių. Ir paskutinis produktas, apie kurį norėjau šiandien pakalbėti ir ką norėjau jums pagirti, dar ką esu išbandžius iš Manhattan, tai esu išbandžius jų pudrą skirtą probleminį odai, tokia juoda tubelė, vėl dėsiu gal nuotrauką, kad būtų aiškiau jums apie ką aš kalbu. Ir kiek atsimenu ją, nes seniai naudojau, kad tuo metu, kol naudojau, tai jinai man be galo patiko, nes jinai tikrai labai maskuoja ir tą visą riebalų pusiausvyrą yra veide sutvarko. Bet kiek aš atsimenu, jinai turi tokį minusą, kad jinai yra pakankamai tiršta ir tepasi ant veido didelio sluoksnio. Todėl aš tos pudros atsisakiau ir ją pakeičiau Revlonu. Nes su Revlonu galima tą patį efektą pasiekti žymiai lengvesniu, tokiu mažesniu pudros sluoksniu. Ir dabar taip greitai negaliu atsiminti, ar dar kažką tais iš jų bandžiau. Bet kokiu atveju, jeigu kažką tais prisiminsiu, papildysiu Instagram'e, Snapchat'e, kur visą laiką galite mane sekti. Aš dabar paskutiniu metu labai intensyviai naudojuosi Snapchat'u, matyti pro tavo atostogų metu ir taip vis. Norisi paimti ir pakalbėti su kažkomis sudomakom. Tai va, neužsikliopant į pabaigą noriu pasakyti, kad būkime draugais, prenumeruokite mano kanalą ir komentaruose būtinai pasidalinkite. Kaip jūs vertinate, kokia jūsų nuomonė yra apie Manhattan dekoratyvinę kosmetiką. Taip pat komentarų skiltį galite išnaudoti ir tam, kad pagirti savo mėgstamo dekoratyvinės kosmetikos gamintoją, kuris irgi yra nepakankamai vertinamas ir jūs norėtumėt, kad jisai susilauktų daugiau dėmesio. Na, šiam kartui tikrai tiek. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki!